Sužinok, kaip teisingai rūšiuoti. Žaliasis.lt. Taip, bičiuliai, balandėliai. Šiandien nutariau jums pagaminti veganiškus balandėlius. Ir dažniausiai visi balandėlius valgo su bulvių košė arba su virtomis bulvėmis. Bet man labai labai skanu balandėlius valgyti ir su pupelėmis. Tokiu būdu mes suvalgom dar daugiau baltymų. Tai kadangi naudosiu sojos faršą, kurį galima formuoti kaip norit, galite padaryti iš jo burgerius, galite pagaminti frikadelės, galite pagaminti kebabus, arba kaip šiandien aš naudosiu jį būtent balandėlių gaminimui. Ir kadangi sojoje jau yra daug baltymų, pupelėse daug baltymų, tai tiesiog baltymų bus bomba. Ir kas įsijungia ne pirmą kartą, žino, kad šiandien gaminu patiklus transformerius, tai bus balandėliai, arba iš jų galėsite pagaminti nuostabios balandėlių sriubos. Taip, tai pirmiausia pradėkime nuo faršo. Šitas faršas unikalus yra tuo, kad yra toks skanus ir galite padaryti tokį, kokį norite. Vadinasi, prieskonius galite dėti kokius norit. Svarbiausia 30-40 minučių iki valandos kažkur tai palikite kambario temperatūroje dubenyje. Jį išpilkite ir tada galite įdėti, ką norit. Kaip ir įprasta, pavyzdžiui, ruošiat balandėlius, nu ką mes dedame? Mes dedame ir svogūną, ir česnaką, tai tą dalyką dabar ir padarysim. Tai svogūną aš supjaustau mažais gabalėliais. Pamatysit, kaip paprasta, todėl kad šiaip iš sojos faršo gaminti anksčiau buvo labai labai sudėtinga, bet jeigu stebit mano Instagramą, aš šio faršo gaminau ne kartą ir ant šakų dariau tokius labai fainus griliaus verinukus. Kai kas svogūną mėgsta pakepinti dedant į faršą, tai jeigu mėgstate kepintą svogūną, tai galite čia įdėti ir kepintą svogūną. Balandėliam gaminti reikalingas kopūstas, bet aš šiandien naudoju pekino kopūstą, todėl kad juos galima suformuoti mažesnius, jie mažiau reikia laiko virti, bet lygiai taip pat galite naudoti ir įprastą kopūstą. Tai įdėjau į keptuvę gilę zylės ir įpyliau vandens ir tiesiog šiek tiek pasūdžiau vandenį, bet galite ir nesudėti ir kokias 5-7 minutės va taip pavirkite, kad tiesiog būtų lengviau po to su tuo kopūstu darotis. Tai va, tai į faršą dabar dedu česnaką, svogūną. Galima būtų dėti ryžius, bet kadangi valgysime su pupelėmis, tai aš nededu. Bet tikrai drąsiai, jeigu norite įprastus balandėlius gaminti, tai galite dėti čia ryžius, bet čili dripsniais noriu paskaninti. Ir juodaisiais pipirais. Dar vienas mano paslaptingas ingredientas, visą laiką dedu jų, nes kopūstas ir kalendra yra kažkas tai nuostabaus. Tai vieno šaukštelį maltos kalendros, būtent grūdelių. Nu ir va dabar jums su rankom parodysiu be jokių kiaušinių, be nieko, kaip lengva su šiuo faršu dirbti. Ir viskas. Paruošime kukuliukus ir juos dėsime į kopūsto vidų. Kopūstas apvyrė, galima būtų naudoti žnyplės, bet kadangi prie savęs neturiu, tai tiesiog paimsiu su šaukštu, išėmam kopūsto lapus. Tai lengvai jau persišviečia. Taip, dažniausiai šituos, kai gaminu balandėlius, nebūtent iš pekino kopūsto, aš prieš save padedu visus lapus, kad matyčiau, kiek to įdaro maždaug reikia sunaudoti, kad visiems jo užtektų. Tai pradžiai darau tokį nedidelį kukuliuką. Matysit, kad jį suksiu kitaip, negu šiaip įprastus balandėlius gaminant. Taip. Tiesiog žiūrėkit, kad visi turėtų įdaro. Taip. Ir matot, jis tiesiog lipnus ir lengvai formuojamas, nesvarbu, ką nutartumėt formuoti. Ir kai kepsite, jis neištišta. Tai paimam tiesiog, štai žiūrėkit, kadangi minkštas yra, nereikia šiaip įprasta, kaip kopūstą darote balandėlius, tai dar nupjaunote apatinę jo dalį, kuri yra labai jau kieta. O su pekino kopūstu, žiūrėkit, labai paprasta, tiesiog va taip suformuojate ir turite
kopūstę ir svarbu, kad iš čia nieks neištekės, todėl kad šitas faršas, tai ir noriu jums parodyti, kad tuo ir žavus yra. Viskas. Ir kažkas sakys, kad oi, balandėlius taip sudėtinga pagaminti, tai nusiuskite mano šitą video ir tam verksniui ar verksniai parodykite, kad tai yra visiškai netiesa. Pagal mane, man pavyko pagaminti 10, dažniausiai 10-12 vienetų išeina. Tada įkaitiname keptuvę, į ją pilame gero kokybiško ekstra virgin alyvuogių aliejaus. Dar prieš tai galime pasmulkinti morką. Morką kai kurie tarkuoja, bet kadangi tai bus ir sriuba, man skanu po to tą morką suvalgyti. Kiekviena šeima turi savo balandėlio receptą. Mano šeimoje mes apkepiam balandėlius ir aš labai labai mėgstu, kada kopūstas įgauna tą labai labai skanų kvapą būtent kepimo metu. Man atrodo, kad tai turbūt pusę skonio sudaro balandėlio. Dar ką naudosim, kol apkepinėja mūsų balandėliai iš vienos ir iš kitos pusės. Tai papasakosiu apie pupeles. Galite naudoti sviestines pupeles, juodasias pupeles, rudasias, kokias tik tai norite. Aš iš skardinių, kad būtų greičiau, tiesiog noriu parodyti, kad greitas šitas patiklas ir balandėlis galima pagaminti iki pusvalandžio. Ir nereikia labai ilgai, aišku, faršą reikia atšildyti, kad jis pastovėtų kambario temperatūroje, ne? Tai vietoj bulvių galite, aišku, naudoti šitam patiekale ir bulvės, bet vėl su bulvėm ilgiau užtruksite, o jau virtas konservuotas pupelės galite panaudoti 1-2. Tada mums dar reikės 3 laurų lapų, kada įdėsim troškinti kartu su morkomis, ir vienos skardinės konservuotų pomidorų. Aš čia turiu su raudonėlio gabaliukais, galite naudoti su baziliko gabaliukais arba be nieko tiesiog. Jeigu neturite pomidorų, galite praskiesti tiesiog mėgstamą pomidorų padažą truputį su sultiniu. Ir va tas aromatas, kai namai pakvimpa ar truputį lengvai patroškintais kopūstais, ar orkaitėje, jeigu kepate kopūstą. Nu, man yra tiesiog, jeigu kopūstas virtas nėra kažkoks, tai mano mėgstamiausias, bet jeigu prieš tai jūs lengvai jį pakepinat, tai yra kažkas, tai, sakyčiau, antroji vietoj man yra po keptų bulvių. Nu va, dabar kaip apkepė, aš apatinę dalį vėlgi dėdu tą sujungimą į dugną, tada beriu morkas, 3 lauro lapus, galite naudoti 2, bet šitai keptuviai man norisi 3. Tada, ką darote, paimate gero kokybiško sultinio, aš naudoju kalakutieno sultinį. Taip, užpilu sultinio. Kad apsemtų truputį balandėlius, tada konservuotus pomidorus. Beje, šitas sultinis jau yra su druska, tai sudysiu labai ant viršaus nedaug, plus jau pasudėme mūsų faršą. Tai šiek tiek juodųjų pipirų. Tada sudedu pupeles. Pupeles, aišku, galima būtų dėti truputį ir vėliau, likus 5 minutėm iki troškinimo, bet tiesiog iš karto sudedu viską, kad kuo mažiau reikėtų rūpintis. Vienas, kitas. Toks labai labai geras patiekalas, kada pagamini ir 2 dienas gali realiai jį skanauti. Viskas. Uždengiam su dangčiu ant vidutinės ugnies, kad troškintųsi apie 15-20 minučių, kol suminkštės morkos ir viskas. Galėsime serviruoti. O jau kaip serviruosim, jums parodysiu, kaip iš to pagaminti dar labai skanę sriubą, todėl kad visi valgo balandėlius, bet neįsivaizduoja, kaip skanų balandėlį valgyti tiesiog sriuboje. Taip, bičiuliai, vuolia, praėjo 15, galit sakau, 20 minučių ir mūsų balandėliai yra paruošti. Ir dabar pirma jų versija yra kaip ir įprastų balandėlių. Mes paimame štai gražiai, pažiūrėkit, kokie jie gražus, elegantiški, mažiukai, mėly, neištyžę. Ir tada iš šono aš dedu ne bulves, o pupeles. Konservuoti pomidorai. Sakau, tik tai papildomai prieskonius, kokius mėgstate, galite dar paskaninti. Morku. Ir
ant viršaus ypatingas dalykas, be kurių neįsivaizduoju savo balandėlių, tai yra ekologiška grietinė. Gerą šaukštą, paskaninkite. Čia grietinės, taip pat šiek tiek krapų ir šiek tiek dar ant viršaus juodų šviežių grūstų pipirų. Tai pirmas va toks variantas yra, kai valgote tiesiog balandėlių su pupelėmis, o antras variantas, kai lieka, pavyzdžiui, nedaug balandėlių, suvalgėt per pietus, o vakare norit kažko irgi atsigaivinti ir tingite gaminti, tai tiesiog turit gerą kokybišką sultinį, pilate to sultinio ant likusių balandėlių ir antras variantas, paverdat kažkiek tai su sultiniu ir jau vienam žmogui duodat tik tai vieną balandėlį ir daugiau to susidariusio skanaus sultinio su daržovėmis, su pupelėmis. Ir mes turime čia nuostabios, šiltos balandėlių sriubos. Aš prisimenu prieš kelis metus, kai mano draugai pirmą kartą gavo balandėlių sriubos, jie buvo šokiruoti, kaip balandėlė yra balandėlė, kaip tu iš balandėlių išverdi sriubą. Sakau, ateikit, paragausit. Nu tai va, tai čia yra iš tų likučių, kada ateina, pavyzdžiui, 4 žmonės, o balandėlių turi tik tai 4, tai po vieną balandėlę gi nedalinsi arba neprigaminsi daug bulvių košės. Tai todėl tas balandėlis nuostabiai gali būti sriubos komponentas. Ir ant viršaus tada vėl šaukštą kokybiškos skanios grietinės ir smulkintų žolių. Čia, kadangi jau ne pagrindinis patiekalas to sriuba, tai galite tiesiog pasmulkinti. Ir užbarstyti. Šiek tiek juodųjų pipirų ir voilà. Balandėlių sriuba irgi jau paruošta. Tai bičiuliai, nepamirškim improvizuoti, nepamirškit pirmadienį žiūrėti Alfo atsakingai laidą, kurioje aš visą laiką stengiuosi jums parodyti kiekvieną kartą vis kitokį patiekalą transforminį. Ačiū, kad žiūrite, pasimatysime jau greitai. Iki.